Gerai, tai su jumis pankroko grupė Padugnės. Čia yra Ninzė solinė gitara, Priškus būgnai, Palšas ritminė gitara ir Krešas bosas. Ateinant į penktadienį norim pakviesti į paviljoną. Nuo 7 valandų švęsim mūsų būgnininko 30 jubiliejų. Bus grupė Padugnės, Bad Monitor ir nuo Smuždonų. Ir dar bus vienas siurprizas, taip kad tikrai vert ateit. Renginys yra ir bus nemokamas. Sounds like